Nu, kur važiuojam? Dabar varom į tokį paplūdimį, padarysim apie valandos pasivaikščiojimą tokį. Aprodysiu to biškį apylinkęs, aš nemažai tenais praleidęs laiko, tai labai tokia graži vietelė. Bet tik tais, kad apie 15 minučių reikia pasikankinti mini Zelandijos serpentinais, kad pasiektų vietą, žinai. Lemačkai pasiėmė tik vieną bateriją. Ja, turėtų užtekti, nes daug nešnekėsiu. Nu, daugiau vaizdų. Nu. Dronas irgi pakrautas, vandens turim, bananų yra. Bet... Bet dar seniai vieną dalyką, ką to reikės ir savo pasižiūrėti, nemažai Zelandija yra, kai kelius važiuoja, yra tokių vat lytelių. Tai pagal ženklą, žinai, žiūri, kur duoti kelią. Jo, jo. Nes jie jaunasi kaip vienos pusės, žinai. Okei. Okay. Nepasivargino padaryti vėjų juostų tiltelio, ne? Tai jau tai, kad visur beveik keliai viena juosta į vieną pusę. Na jau. Norvegija beveik tas pats. Per kiemą įdomu. Kas visai smagu yra Zelandijai, tai kad yra labai daug visokių trasų pridaryta, žinai, ir žmonės savanoriai jas, nu, visą laiką... Tobulino, ne? Jo, nes kai būna lietingas sezonas, nu, kadangi būna kartais lietus toks, kur net išplauna kelius, kai atsimenės papasakau, kad ta prasme nuplovė asfaltą, žinai. Jo. Tai žmonės savanoriai patys iš tos visos community vadinamos, jie tiesiog surenka kažkokias lėšas ir visi, tarkim, vieną mėnesį šeštainį varo ir ten kasa, padaro laikelius ir panašiai, žinai. Jo, tai šiandieną trasą tai pradedant, žinai, va, gali parodyti. What to expect? Jo, visko tau parašo, žinai, kad... Bus laiptukų, kopėtėlių. Jo, tai va, kur eisim iki kito, rašo 2 km pusantros valandos, bet čia yra labai lietu žingsnių, žinai, čia tai labai lietu. Įveiksim. Taip, mes čia ir eisim čia. Ir mes eisim, jo, iki čia, tai išleisim visai kitam paplūdimį. Ok, let's go. Hey guys, I've got 40 kids behind me, you should wait, we'll wait, yeah, no problem. Cam for him. Geras. Geras. Savo gyveni, turi tokį vaizdą. Lafa. Vaisyra. Kokos vaikas. Kokos. Tvareliai džiunglių gilmojasi, žinai. Nu. Geras. O žiūrėk, tavo gryčią priėmų. Coastal bush. Na tai va, ir visi sako, tipo, laikykis kelio, žinai, nešiukšlink ir panašiai, žinai, kad... Nu jau. Nes yra nemažai namų, kurie ribojasi su šitu, žinai, jų sklypai su šitu ai. Parku, vadinamu, tai jie tiesiog nenori, kad žmonės landžiotų po svetimu, žinai. Nu jau. Ir dar beje, šitose, ne visose trasose gali vesti savo gyvūnus, nes Zelandijoje šiaip labai daug žmonių tikrai myli šunis. Aha. Labai populiarus dalykas yra, nu aišku, nes tiesiog viskas gamtoj, žinai. Tai kadangi yra kyvi paukščių ir visokių kitų, kyvi paukštis Zelandijoje yra... Nu tas be sparnų. Be sparnų paukštis, bet esmė kokia yra, kad šunis, kai jį užvėja tą paukščiuką, jisai kadangi negali bėgti, nu, pakilti į nuskrist. Juos, nuskristi, jisai bėga ir nuo išgaščio jokingai nuskambės, bet jie dažniausiai užkliuvo už kokios nors šakos. Čia aš ne filmuką pasakai. Užkliuvo už kokios nors šakos ir krenta ant krūtinės, o pas jos krūtinės lasta nėra kaulo. Jo. Ir jie užsimuša. Miršta. Tai jie labai yra saugomi. Negali užvaikyti. Ne. Tai seni, čia kai būna high tides, nu, pakyla vanduo. Jo. Tai šitus akmenis uždengia dažniausiai. Tai aš tikiu, tikiu, čia turbūt. Šlapia viskas. Jo, matau. Kad dabar, kadangi vanduo atsitraukia, tai... Water linija yra. Jo. Kadangi toli yra, žinai, tai jie visi po vandeniu būna. Tai čia visai smagu. Nieko čia neturi staut. Ateik parodyti vieną dalyką. Šitie dalykai labai pamėgti aziečių šiaip, kurie atvažiuoja aplankyti Zelandiją, vadinasi kačių akys, nes jie atrodo
kai paimi, atrodo kaip katės akis. Aha. Taip vadina, žinai. Tai ką, tu iščiulpi? Na, jie, jos tiesiog suvalgo, žinai. A ne, žalius ar kukino? Žalius. Jo? Jo, ir pavyzdžiui, tarp šitų akmenų dar yra nemažai, kad tu gali krabų rasti, žinai, ir panašiai visokių valtai. Nes kiekvieną dieną, kadangi sukyla vanduo, vis užneša naujos gyvybės, žinai. Nu, žodžiu, gali išgyventi, byčia. Jo, drąsiai, tau tai tikrai. Pancake Rocks, blyniniai akmenys. Viena irgi, kiek skaičiau, iš must to see pamatyti. Būtina pamatyti. Blinelį, akmenėlį, susisloksnevę. Nu va, nebereikės jau važiuoti specialiai kažkur su dviračiu dėl jų. Tai sakai, Cameronas naudojo žodžių idėjų iš Zelandijos. Ką žinau, tai taip, jisai sėmėsi avatarui, ne? Zelandijos savo filmos. Mhm. Nes, nu, pati augmenyje ir medžiai, žinai, įsiduoda. Nu jo, šiaip yra daug panašumų. Tas pagrindinis avataro medis irgi ten toks gigantas. Nu viskas, vokas į pabaigą. Trumputis. Bet fainai, apšilt raumenukus. Bet šiaip ką pastebėjau, va visą laiką mini dviračiai, prantyti ten to 100 km sukt ir ateina koksai ugnikalnis ar kalnas, užlipi jį, nusileidė tai kojas mirusios, nes kitai promenys dirba. Geras. Tai va, anksčiau, šiaip, tas va namas, kur priekaba tokia kempingo stoja, matai? Rudas? Ne, toks šviesesnis, matai tiesiai prieš eismus. Šitą žemiau? Jo, kur... Matau, matau. Priekaba stovi ta. Tai tenais anksčiau aš namau tą... Ta namuką? Ta namuką. Čia COVID-o laikais dar. Jo. Tai realiai iš namų išsimaudyt būdavo iš vis. Easy. Keli metrai, bet druskos buvo kiekis nežmoniškas. Jo, paplūdimi ilgi. Tai realiai, jeigu statyt palapinę, tai maždaug arti... arčiau tos prie zonos. Prie laiptukų realiai reikia. Nes matai, nemažai paplūdimių yra, kai atvažiuoja, yra padarytos aikštelės, yra ir tualetai, ir dušai, tai kas tau pačiam bus patogu. Jo. Nes duše bėga gėlas vanduo, žinai, tai po jūros net įsimažius tu gali... Miško dušiuko. Ir nice. Dar visose beveik paplūdimiuose yra padaryta, ką tu prieš tai paskui yra tokie kaip barbecue krosnelės. Jo. Tai jinai yra nemokama, ja, tai neišsijungi, vienintelį dalyką, ką turi padaryti, tai turi po savęs palikti tokio, kokio radai, žinai, švalyti ir viskas. Kietai. Bet sukurta tam, kad žinai, žmonės galėtų naudotis pramogom, jeigu tu net ir negali nusipirkti, arba tiesiog pamiršai namuose, jis tiek visada galėsi įsikepti valgyti. Mm. Nu, turas baigtas. Užsukom parduotuvę, nusipirkau internetinę kortelę, jinai vadinas 2 degrees. Brangiausias planas yra 85 baksai ir gauni per mėnesį 120 GB. 85, tai čia maždaug 45 eurai mėnesiui, bet 120 gigų man mėnesiui, va. Tai galėsiu visą laiką internetu jį pasipildyti, tai kaip ir internetas susitvarkytas telefone. Ir porą adapteriukų, tokių pasiėmiau, kad turėti iš 220 Zelandijos. Taigi, liuks, galėsiu viską pasikrauti. Iš tiesų, mano daiktai yra ne 35, o 25 kg. Tai kaip ir gerai. Tai išsidėliosiu šiuos. Ir
visą. Ir visus keturis tašiukus ir bus ok. Sutemo. Sutemo, bet daiktus susikomplektavau. Jo, tai gavosi, kad kairė galinė mano yra striukė, nes nelabai kur tilpo. Čia mano pukinė striukė. Ir gaunasi vienas maišiukas visokie montavimo įrankiai dviračiui daugiausiai. Ir kita yra elektronikos dalis. Ta prasme, jos abi dvi gaunas tokios kaip atsarginės, tai tikiuosi labai dažnai nereikės jų krapštinėti. Kitas šone gaunasi mano visi rūbai, betos triukės, rankšluostukas ir dronas. Na, čia dar tokios smulkmės kaip servetėlės ir visokie dar, jo. Tai čia rūbai. Tada kitas priekyje eina elektronika, ką naudosiu kasdieną, tai laptopas. Blokeliai, laidai, ką reikės irgi daugiau mažiau kasdieną atsidaryti ir mano knygutė užrašų, į kurią rašau savo kilometražus. Tai čia dešinys mano bus maišiukas. Kairys maišiukas biški lengvesnis, tai yra mano higiena, šepetukai, šampūnas. Ai, nors jo gerai čia sakau, čia reikia įdėti man ir tada tą rankšluostuką, ką man čia reikia. Nu, dar čia turbūt per kelias dienas ar porą savaičių pasimėtis tie daiktai man patogiau, bet realiai jo. Ir ant dugno mano mėlynas tašiukas vaistinėlės. Tai va, čia toksai higienis krepšelis, kuris gaunas vienas lengviausių. Bet yra auksinė taisyklė, kuris krepšys yra lengvesnis. Ir kad nejustų to tokio per didelio disbalanso, ten galima daugiau maisto įdėti. Ar vandens, ar gėrimo, bet ko. Iš tiesų ir tie kilogramai apsimėto. Priekyje tai būtiniausiai jau dalykėliai. Piniginė, GoPro kamera, šita kamera, šita grandinės lubrikantas, powerbankas, peiliukas, ciklopas ant galvos. Ir tada kitas dar irgi pagrindinis tašiukas priekyje. Tai mano kameros baterijos, iškart pakroviklis, blokelis, įrankiai, valgymo, peiliukai ir rakteliai. Taip, komplektas. Telefonas, patogiai. Ir kaip ir viskas. Šoninėse tašėse. Gaunasi dedu tuos rūbus, kurie yra man nuo lietaus atsparus, tai čianais bus striukė, o dešinėje pusėje bus kelnės ir trikojis. Trikojis labai patogu išsitraukti, jeigu greitai reikia kažką. Išsitrauki, pasistatai, prasifilmuoji, dar kažką, nieko nereikia tašio atsiginėti, kišinėti, kadangi nuo lietaus trikojis neištirps, tai bum, įsistatai ir viskas. O po juo neperšlampančios kelnes. Nes būna tikrai situacijų, kai mini ir jau žiūri, vos nepradeda krapnoti, iš šono debesis atėjęs, tada reikia labai greitai reaguoti. Nes minučių klausimas ir priklausys, arba tu būsi visas keuras peršlapęs, arba būsi sustriukę. Tai va tie rūbai, kai tu šone, nereik nieko atsiginėti, tik tai čiuk, įsitraukit dviratį, pasistatai, užsimeti viršų, užsimeti kelnes ir greitai mini. Kadangi mano batai yra su Gore-Tex'u, tai jie turėtų visai nemažai atlaikyti. Papildomai ant batų nepirkau tų maišiukų. Nežinau. Žiūrėsiu, jeigu labai reikės, tai nusipirksiu. Dabar be jų varysiu. Ir kaip ir viskas. O ant pačios bagažinės dėsis mano dysis krepšys, kur yra kilmėlis, palapinė ir miegmaišis. Tai nesvarbu, per kokį orą minu, šitie visi trys dalykai liks sausi, bet kokiu atveju. Šiaip, šitie visi krepšiai ortlėbo, tai tikrai pasiteisino Indonezijoje,
nes aš juos prieš Indoneziją nusipirkau, tai nebuvo jokių problemų. Nesvarbu, liūtis, neliūtis, niekas nepralyja, neprašlampa ir puikiai atlaikė. Tiek, kiek turėjau visokių ten medžiaginių tašių ir panašiai, tai ta prasme vis tiek prašlampa, o labiausiai gaila, kai dugnas prašlampa ir jeigu ant dugno kažkokie ar tai dokumentai, ar kažkokia elektronika, tai labai gali greit ir sugadinti, ir suvaryti. Tai. Su šitom tašėm nebuvo jokių bairių. Dvi gertuvės, kaip ir jau minėjau, tai gal ant balnelio tik tai reikės šiaip labai patogu užsimauti tos, kur būna kepurės dušui, kai eini dušą, nes kadangi balnelis yra audinis, tai geriau nakčiai užmauti dėl viso ko, jeigu pradėtų naktį lyti. Lietus nėra labai gerai. Aišku, Indonezijoje visko buvo ir per lietų myniau su jie, bet visą laiką stengdavausi naktį bent uždengti, kad kažkokiu celofanu. Tai kaip ir turbūt viskas. Šalmas ir akinukai visą laiką prie savęs. Tai kaip ir taip atrodo mano visa komplektacija. Bet jo, porą savaičių dabiški daiktai pasikoreguos turbūt daugiau mažiau. Va. Rekordinį? Ja. Sorry. Nieko, jau pabaigiau. Tai šiuo, šitą iškirpsiu, bet noriu, kad gal ateitum, kad pradėtų mėsą, nes sutemt, žinai, paskui nematysiu. Paskui okay. Sudeginsiu tavo tą kompletą. Gerai. Ta, nu, viskas okei? Jo, viskas susidėjau. Čiki piki. Jo, aš to pateksiu, nu, žinai, gal nesumaišy tavo... Ne, tai jau, jo, viskas sumaišiai. ne, gerai, viskas, aš jau susikroviau, susikomplektavau, beliko tik užmauti dviračių. Viskas telpų, viskas ok? Jo, telpų. Man visur dar yra vietos maistui, buteliam. O kur tą dėžę dėsi? Šito? Ne, tą, kur dviratį atsivežiai. Čia kažkai šalia. Ant pečių kuprinę pasidarysiu. Na štai. Bolidas paruoštas. Viskas pakankamai normaliai. Šitos dvi atsarginės. Čia jeigu aš dėduosiu saulės panelę ant viršaus, sugeriu daug saulės, tai dar papildomai uždedu vieną gumą, kad saulės panelė pati laikytųsi. O šiaip tai jo. Pasikrovęs, gražiai. Sakyčiau, gal stengiuosi mažinti tuos daiktus, bet kažkaip kaip viską vėl sąrašo praeini. Tie patys daiktai, kaip ir buvusiose kelionėse, tai kažkaip kaip ir turis negalėtų pamažėti. Galėtų tik gerinti daiktų kokybę ir automatiškai mažinti jų svorį, nu ir gal kažkiek turi. Bet pats daiktų kiekis kaip ir jisai daugiau mažiau išlieka. Nu, lyg vakar būčiau mynęs. Viskas tas pats. Fainai. Mėsos gabaliukas, kaip ir paruoštas, tai bonus. Nice. Tai dedam dar apie 10 minučių jį pailsėt. Tai jis dar kol karštas dar biškutį pakeps. Ir turėtų... Būt gerai. Turėtų būt gerai. Gal taip matysi. Good. Uždėkit liuksą Pauliui. Pavalgom, dviratis pakrautas ir lėkiu mėgoti. Rytoj paskutinė diena, dar kažką nuveiksim. Ir po ryt, šeštain ryte, 7 ryto, taip pas juos bus 8 vakaro. Visus bus 8 vakaro, startuosiu savo kelionę. Tau steiką dar iškept? Šiandien? Išvažiuojant. Pažiūrėsim. Gerai. Gerai, iki ryt, bičiuliai. Čiau.